Sveiki, užeik į myprotein.lt, išsirink savo mėgstamas prekes, įsidėk jas į savo pirkinių krepšelį ir panaudok kodą L2REPUBLIC. Ir gausit superinę nuolaidą, kokios dar nesate matę. Užeik, nu super. Jeigu žaidimai ir elektronika, gadua.com. Šturmuoja, pasirodo kartelį, akirdį zitą. Šiaip galėtumėm mes pašturmuoti. Šturmuoja kartelį, tai alio, važiuojam. Važiuojimk mane ant rankų, į vamą. Davai, davai, sėdam, ko mes laukiam. Taip, tu nakar, taigi pažiūrėsim, girdės. Šitą mašiną jie žino, gal pakeiskit, vat šitą. Važiuosim. Papšė, nakar, šitą, ble, neleik, kurva. Stoj, grįšim, mes ilgai nebusim. Nemirk. Mano žygali, kur vandenį nuvaryti. Uiiiik, tu! Na, girdim, Pranui, nepaleskit visą. Kaktusam pizdėts. Pranui gal ir nepizdėts, bet kaktusui tai tikrai pizdėts. Kurva, veidrodėlį gal ir nepizda dar, bet Antanui dėl kaput. Mas jau gien manis negirda. Eik, tu, na. Atvažiavom, vyrai. Neturiu direktoriaus numerio, žinok. U, ble. O, dirbinazas. Kut maker, ble. Čia tvartas, jau biši toliau pravažiuok, ten paskui jį namai. Davai pravažiuok pro šitą kemelį, pasidarysim, kiek ten mašina. Papypink biši. Oi. Jo, čia gražiai sodyba, viską. Jo, galvojam, pirk. Aš apsivemsiu tokią pozą čia važiuodama. Žinai, aš kaip paukštis, kai drėpsiu tokią stiklą tik iš vidinės pusės. Nu. O, zdarova, jėlas. A, kuro čia gali prie familijos privažiuot, man jis girdi, neturiu mašinos. Tai bus. Baim. Oi, kto nu. Vovo. Zdarova. Anu, pisat kartelį jau. Tavo užsakymą laukiam. Oho, tai be būtinai. Jie garo čia pasirėdų mentą kažkokį, kai tu laiko negali dabar. Pala, kažkur mačiau, čia mentų mašiną, mačiau prie jų namo buvo prieš porą minučių. O tai gal jau rusim laiko? Vovo, apačioj. Pala, biškiai einu apsidaryt. Oho, kas atsitika? Ką na, kon tu čia kurva dirbi? Ką ku nori, pareigūnas? Žė, pala, atpakelisiu sijoną. Oi. Gerai, varo. Zita. Kur mano mašina? Važiuojam. Kurva. Kurva vairuotojas. Pimpalai. Pistų į griovį. O, jo ginklas įtraukė. O, kujėjau jo. Važiuoj, dar pašaudžiu. Ai, mane pašovė. Greičiau. Mirsiu, jeba. Va, mirs gi, Madeira. Vestuvės vakar buvo. Davai, ridenomės, greitai. Alio! O, mane irgi prie tą pačią pataisys. Man kuročia šiandien krūtinės lankstelį susilaužė nuo stogo šokdama. Gal ir man čia prigulėt kur nors šalia. Prie tą pačią paremontos. Zita, sarafaną pasitaisyk. Zita, kaip tau reikia? Man sakau, kažkas krūtiniai ten chujovai. Bet jei reikia nusirengti. Tai nėra problemas, man nusirengimas antras, kaip sakant, pasisveikinimas. Aš negaliu, aš esu vedęs vyrs, aš negaliu. Davai, tvarkai mane. Ta visą šiandien tokį išnė, juko. Tu ne man protas dabar žiūrėk. Davai, darai. Jeigu nusirengti, eik tu. Davai, agirdė, ateini. Pats žaloji, pats žaloji. Tu su tampalonais. Ne pizdy, tu man, tu su dirbtiniais papais. Tai kas tau čia yra, žiūriu, nieko nelabai ir. Man sakau, krūtiniai skausmai. Kokie skausmai? Mes krūkit. Ble, aš išsitrauksiu, girdi, Uzi, ir suvarysiu tau į tą tavo krūtinę ir tada pasakysiu skaudą. Jie, gerai dabar. Čia man reikia, sakė, pamokins, kaip virti tą amfą. O, situlė atvažiuoja tavo busikas. O. Tu patogiai, netikrai nori virti, ar nelabai nori? Patikėk, kaip dievą myliu noriu virti. Tik kad tu dievą nemyli. Va, tam yra esmė. Op. Va, čia ir virsiu. Čia virsiu? Jo. Nu, davai, bandom. O, gerą virimą tavo žiūrė. Tau davė man. Op. Slėpkit tos dūknus, kad nors. Užsikimšo filtras, ką darai iš uleino, vėl su dar pakeikti filtrą. O, kas čia vyksta? Reik bėgti. A, bėgti. Eik tu maker. Vos nemiriau. Gerai, kad šitas bembas buvo atrakintas. Eik tu maker.
Reikia mentinę greičiau važiuoti. Pareigūne, pareigūne, aš buvau apšaudyta, išsigandus atlėkiau, pas jūs padėkit. Ne, nu čia tai pizdėts. Būsi surakinta, tu esi tariamoji pagrobimo byloj. Ta tu ataušęs, nacher? Nope. Kas neub... Koks dar neub... Nesuprantu, ką tu kalbi tariamoji. Tu esi įtariamoji. Su šita mašina buvo pagrobtas pareigūnas. Eik tu, bėgau nuo šūvio, aš... Man poker, ta mašina, čia net ne mano mašina, aš perišykus į kelnes bėgu, mane šaudė. Einam. Kur einam? Kodėl aš turiu eiti? Tave reiks surakinti. Eik tu... Pareigūnas, padėkit už nieką, surakina. Galima nenaudotų neadekvačių žodžių. Kas tau neadekvatus? Kas neadekvatus, tai tavo veiksmas. Man skambina, duok, prašau, man skambina. Turite leidimą į vieną skambutį. Kas yra, Zita, kur tu esi, taigi kur tu pabėgai? Ką tu minkiu, šneki mane šaudyt, pradėjo, bėgau, karočia, su jūsų vieną mašiną, ir paskui kažkoks lohatronas Ara sako, tu esi sulaikyta už kažkokį pagrobimą, ne aš ką grobiau, nei ką aš dariau, aš važiavau, bėgau nuo šūvių. Supratau, bandysiu gal ištraukti, jeigu išeis. Davai tu, karočia, vyrink čia greičiau, nes ogienės nebus. Supratau. Nu, kalbėk. Pirmas klausimas, vardas, pavardė. Zita iš buhalterijos. Koks jūs, Albi, ką jūs šiandien veikiat visą dieną, man prašom papasakos? Atsikėliau, nu ką, tai... Prisidenkit savo sijoną, man biškį blaško, aš negaliu susikauti. Tai tu negali policijai dirbti, jeigu toje blaško tokie dalykai. Garočia, atsikėliau familijos name ir pradėjau virto gienį ir tada... Ką, šūviai prasidėjo. Ir tada, vat, aš mašinu ir tada čia jau. Atsistokit nuo kėdės, apsisukit į sieną. Ką jau darysi? Apieškosim jumis, nuimsim man. Man atrodo, Zita turi kažką daugiau papasakot mums. Nu. Nu, aš tau pasakysiu, kaip buvo. Bet, eik tu, na, aš nieko blogo nepadariau. O iš kur pas tave skorpionas ir... Koks ir blėt skorpionas? Ir mikro dar ką. Iš kur pas tave acetonas? Iš kur pas tave metamfetamino laboratorija? Taigi sako, ogienė, vyriau anūkams, jop. O acetonas nagams nusivalyti. Žė, nori aš tau pasakysiu, kai buvo, bet tu mane turėsi, žinok, ilgai nesodin. Aš tau pasakysiu viską, visą tiesą, žinok, nuo dušios pasakysiu. Fuck! Jūs žinot, kad aš tiesą pasakosiu. Tiesa, jokinga yra. Tai atsikėliau iš tikrųjų familijos namuose, aš nemelavau dėl šitos vietos. Bet paskui... Kažia kurva, atiduokit mane, zidangu! Išėjau iš familijos namų, atvažiavo mano draugai. Sakau, važiuojam. Ir jie nuvažiavo prie prieplaukos. Į ten policijos mašiną, į daug tų žalių, žinai, agurkelių laks. Ne jūs čia. Nu, tie, iš familijos, kaip ten jos vadinas. Ir tada matau pareigūnas, žinai, klupę ant kelio apačioj. Nu ir aš bėgti iš tos mašinos, mane išleido Madeira su Mikutavičiumi iš mašinos. Pradėjau bėgti link to policininko, sakau, policininkas, ko taip klupit ant kelio, ką ku norit? A policininkas tyli, matyt, buvo, žinai, burna užklijota. Tada ištraukiau savo špenčpilį. Ir pradėjo aplink veidą jam vedžiot ir tuo momentu, kai tik prie lūpų priliečiau, pist kažkuris iš tų agurkų, karočia, tiesi jam į kaktą vieną paleido, jis, žino, parkrito į viskas. Ir tada greitai trauzus užsidėjau, į karočia variau pas Madeira Mikutavičių, pradėjom važiuoti su mašina, žinai, bėgti, nes jeigu tu mentus kažką šaudo, kažkokie debilai. Ir tie dalbajobai, karočia, su savo to BMW pradėjo šaudyti, žinai, Madeira, ranką peršojo man krūtinės lankstelis, bet lūžo bevažiuojant ant kratantis toj bagažiniai. Nu, ir peršojo Madeira ranką. Aš jums sakau, išnešiu pasatą į viršų. Nu ir viskas yra. Urva, laikykis musars, aš kur surasiu tave, urva, išpisina. Prižadu, čiupybė. Ir tada... Klausyk. Viskas, baigiam įrašą, tavo parodymai yra paimti, klasifikuojami byloj, būsi lygtinai paleista, bet turėsi neišvykti šimės. Nu, davai. Papotoshopinsim raukšlesnį video. Net pas tave, nu, daugiau plikės nu, raukšlių, nei pas mane ant veido. Klausyk, neįžinėk pareigūno, nes tuoj prisėsi į kamerą. Neįžinėjus. Šipsakas, sakyk. Bybis. Nesikėrėkit.
Apart lygtinumo gausi baudą už nelegalų nuotrauką padaryti. Ir už nelegalių medžiagų gaminimą net prie savęs turėjom amfetamino laboratoriją. Bet turėjau nelegalių medžiagų. Neturėjai? Nu tai apie ką mes kalbam? Galimai buvai pasiruošusi jas gaminti. Bet ir aš turėjau nelegalių medžiagų. Tai yra nelegalių medžiagų gaminimo įrankis. Nu, ir kokie įrankiai? Kolba, kad turėjau? Ta kolba, nepaprasta kolba, jis kita narkotikams. Ai, tu pizd, chemijos pamokose tokias rodo. Būk mandagesnė, biškai, prašau, paprastesnė. Gerai? Atsiprašau. Chemijos pamokose moko, žinau, ką moko, čia yra... Ble, girdi, mentas, klausyk, žiūrėk. Ne, jeigu tu chemiją būtų mokėsi, chemijos mentūrai nedirbtum. Klausyk tu manęs. Chemikė, jūsų kolbose buvo rasta narkotinių medžiagų. Krizės metu nustatyta buvo rasta amfetamino dalelė. Ekspertizės, tavo ekspertizė plaukų nerado galvoj. Nu, geriau be plaukų negu surižais plaukais. Aš kurva milijoną paklausiu, kad gaušiu vizito subinytę, kurva, duokit mane čia. Laisvas žmogus, Tuzita, iki kito susitikimo. Bye bye. Agirdė, bandom pats kartinį, gal taip daug kažkesnė bus. Agirdė, kas ten toks distancinis pultas, ten man tarp kojų pradėjo tabaluotis. Atsiprašau, mano ten telefonas pabimbė. Testosteronas biškit tau sukilęs, girdė, gal pavalgi kažką. Atsiprašau, labai ilgai lytinio neturėjau, atsiprašau. Einam į jaguzį. Oi, gerai, kojytas prasimazgot, senai, oi. Šokai, kažkas kraujuoja. Girdi Zitulę, kelkis. Zita. Palauk biški, duo pagulėt normaliai. O, p*** atėjo, girdi, pretrakliai. Čia man sakai?